Labas, noriu tau papasakot apie naują reikalą, kuris atkeliauja į tavo kiemo kašės aikštelę. Tavęs laukia nemokamos gatvės krepšinio treniruotės visuose BCFLKL miestuose. Grieb kedus ir prisijung prie mūsų. Kartu sportuos ir tavo mylimiausi krepšininkai Kuzminskas, Butkevičius, Sirvydis ir tu. Ir visai nesvarbu, ar esi pradedantis ar jau profesionalas. Varam į kiemą.